Vakarėja. Vakarėja, kai tranis sklaido dar vis, tik šešėliai sienoms teka, ant šaligatvio spurda mergaitė žuvis, skleidžia kasą, rausvą peleką, sukrutėjus lakuotą slidžia burnelę, pašnibždom saulėlydį kūrė, vakarin, vakarėja, vakarų valia. Miestas aunasi vakarų šliūri, blyksi saulėj, baltuoja delnai du žvynai, virš sudrigusios gatvių masės. Gal tik pasivaideno, todėl nežinai, kiek regėjimas šitas tęsis. Bokšto laikrodis snaudžia krūvoj valandų, liesas tiltas peržengia nerį, pardavėja tingi prie kiaušinių rūdų, tyliai tupi. Rūdienį perį. Banaliai. Banaliai, tarsi vėjas į plaukus, tarsi rytas dulkiai palangė, ir diena su temu nesulaukus, tyliai vyšinos lašų prisidengė, ir galva tarsi uoga ant smilgos, vis linguoja su vėju į taktą, ir žvaigždėj lyg žuvelis užvilgus, užsitraukė lietaus kataraktą, tarsi kontūrai kūno išblunka, tarsi plaukia pasaulis ant šiaudo ir sekundė vos valandą trunka, tarsi lyja, ar verkia, ar spjaudo mažas vaikas ant popieriaus lapo ir nubėga, kreivai pasirašęs. Ir taip lengva, lyg ką tik sutapo mano kaulai, ir smilgų ašys. Tilpau į batus, net į puspadžius, net ir į savo pėdsakus, tarp durie tilpau, tarp dantie ir užantie, į kepurę tilpau, su visa pelių gūžta ir penkiais nuogais peliūšiais, į galvą tilpau, į nuotrauką ne visada, kartais apkapodavo. Tilpau į kišenę, greta pernykščio kaštono, į saują tilpau, dar ir vietos liko, kad neiškriščiau, įsispyriau kojomis ir laikiausi, kieta kaip grikis, motinos nykščio galelėje tilpau, kol nusikirto, kirviu į vištos kaklą nepataikiusi. Jos kraujo čiurkšlėje tilpau, skaudėjau ir tilpau, kol liovėsi. Tilpau, tilpau, kol nutilau. Rytas. Juoda šaka į langą brūžina, liesa krakšti, tarytum strykas. Tipena tylomis per čiužinį, mėnulis, atsargus, sutrikęs. Pro kūnus miegančius praslysta, sustoja, dairus atsiloždamas, pro daugiavaikio miego lizdą, krūtų gubrius, krūtinių plokštumas, raukšles apeina, šaltą prakaitą ir spuoga vienišant skruostų. Šviesos takelį siaurą prakirta, paliečia, patepa, paglosto, apeina burnas prasižiojusias, gilės ir drėgnas tarsi smeglovės, ir vis kažko atgal grėžiojasi, vis nuo aušrinės prisitekdamas, ir greitai, kol dar nieks nemato, kol dar tamsu ir šilta kūštose, ant kelių numeta granatą, su vyturio balselio užtaisu. Žiema. Jie ėjo namo, vis pustė ir pustė. Močiutė Jėva ėjo, lietai vis padėjuodama, kad sunku, kad lasda neleidžia greičiau. Vis pustė ir pustė, vėjo gūsiai maišės su jos atodusiais, atsisėdo pailsėti. Taip ir liko, vis pustė ir pustė.
Jos nušiūręs podelis, lyg žymų žolių kuokštas, styro iš posniegų, dreba vėlyje, ilsisi, vis pusti ir pusti. Ir tuoklėlis tepamas, ėjo namo, sunkiai klupdamas, kol visai nepasikėlė, taip ir liko posniegų. Ten tebe mėgina užkurti krosnį, sušilti, smalkių patalose kyšo, jos kruostų šeriai, tirta vėja lyg ražienos per nykščio pliovimu. Vis pusti ir pusti, skutinėjo margutį, susimastęs Marcelijus, ir jį užpusti. Taip ir liko, su margučiu saujoje, kyšo iš pusniego, margas akmenėlis, smaigaliu į viršų. Kai tik einu tuo keliu, vis užkliūnu. Už javos kodelių, stepono barzdos, Marcelijos margučių. Taip vis einu ir vis kliūnu. Sodas. Iš obels kyšo angelos, baltos ausytės, stena bitai ore, tarsi spirgas riebi. Kas belieka tylėti, žiūrėti ir klausytis, kaip ta košė tu angelė kantriai srebi, pilna žiedlapių miltų, lobelių ir kalkių, pilna sulčių ir syvų, gyvybės drėgmės, pilna paukščių jauniklių ir cypiančio alkių, pilna siuto kovos, kurio nieks nelaimės. Kaip tu ištveri, angelė, šitą patosą, kaip užmigti ramiai tokį metą gali. Aš ne angelas, aš banaliausiu į kuosą, sodo putose maldaus, atstokiu kvaly. Galėtų šio eilėraščio nebūti, kaip ir šio vabalo, šio pilko dūmo, šios dilgėlės pašiurpusios kamputį, šių dobilų ir jų gilaus saldumų, šitos kalbos, šitos valstybės, šito karaliaus didžio ir jo kuino seno, šio genijos, šio kelmo netašyto ir šio gražiai modifikuoto geno, šio nerimo, šio troškulio, šio bliuzo, šios moters ir jos minkšto varios pastų, šitos dalybos, minuso ir pliuso, šitų draugų, brolyjų, sektų, kastų, šitos eigos, kvepavimo ir dūžių, šio vakaro, tvankaus ir ryškiai žalio, šitų gegučių ir šitų gegužių, šitų baltų, baltų obels skreblelių, nebūti šio eilėraščio galėtų, gondolų, giljotinų ir gyvačių, gličių, grublėtų ir gražių gėlėtų galėtų.